Aš manau, kad jūs žinote mano bendravimą, daugiametę patirtį bendravimo su policija, todėl negaliu tiesiog, ne, aš iš tikrųjų labai nuoširdžiai draugauju, reiškia, turiu daug draugų, bet vis tiek, kur be būni, išvažiavęs vis pasirinkę anekdoto apie, reiškia, nes visos šalis kaip taisyklė juokauja apie tuos pareigūnus. Du policininkai važiuoja automobiliu tarnybiniu. Automobiliu vienas vairuoja, kitas sėdi šalia, važiuoja, jau važiuoja, tas, kuris sėdi šalia, pamatė telefono automatą, sako, sustok. Nu, kolega sustojo, tas nuėjo prie automato, grįžta patenkintas, sako, gerai, va, važiuoja. Važiuoja toliau, pamatė antrą telefono automatą, sustok. Vėl nueina, vėl grįžta patenkintas, gerai, va, važiuoja. Prie trečio, prie ketvirto, prie penkto, prie dešimto tas pats. Galų gale tą vairuojant jau užveikė. Jis sako, klausyk, ką tu ten darai? Na, nori žinot? Haina. Na, eina prie automato, pakelia ragelį, įkiša kortelę. Sako, kas pasaulyje protingiausias? O automatas jam. Tu. Jeigu kas... Netikit, tai galit pasitikrinti jo. Veikia, jeigu nesugedęs automatas, 100% veikia. Du policininkai sėdi naktį, budi, naktinė ta pamaina, budi. Nėra ką veikti, vienas išsitraukia iš stalčiuko siūlų kamoliuko, vinioja, kolega žiūrėjo, sako, ką tu čia darai? O, matai, galo ieškau, nerasi, aš nukirpau. Prie policininko žmogelis prieina, sako, klausyk, nori, aš tau anekdotą papasakos. Nu čia dabar... Tik aš policininkas. A, nu tai gerai, aš tau pasakosiu iš lėto ir du kartus.